Gerą vakarą Delfi televizijos žiūrovai, sveiki gyvi mėly bičiuliai. Šeimininkai Egidijus Dimša kaip iš eilutės ir šveičia antrą tolimą kamuolį iš eilės. Na, o Nikita Balašovas, prisimename, gynė savo šalies rinktinės garbę Ukrainos pirmenybėse. Keičiasi gynyboje, dabar pasvaliečiai ieško po lentą, Žukauskas, Egidijaus Dimšas plačiai žaidžia. Vieno žvaigždės Ausėjais trečiuoju bandymu visgi pralaužia varžovų gynybą. Ir pat žaidžia iki galo Viačeslavas Bobrovas, taip niekas ir nepasitiko. Turės laužt per priekį, pasvaliečiai iš toli, Martynas Linkevičius pataiko. Na, čia jau kažkas iš fantastikos ryties. Gynyboje pametė Hiuzas dabar savo žmogų. Sinica iš toli, trečias, jūs to tritaškį. Maceina reikia žais, Linkevičius iš toli, vėluoja kelti viršų ranką Arturas Ausėjais. Bobrovas, geras perdavimas Balašovui, šis dar padaro pauzę. Pataiko iš po krepšio. Balašovas, Viačeslavas Bobrovas iš eilutės, dabar meta pasvaliečiai. Prienų Birštono Vytauto komandos pranašumas, kas žino, gal tai bus labai rimta paraiška į pirmąją pergalę šiame sezone, bet apie tai jau antroje rungtynių dalyje. Dvigubinama gynyba prieš Sinicą, Dimša. Daugiau nei metras iki tritaškio. Tačiau jūs asneis, pacentruotis lauks numetimo. Dimša iki galo, sudėtinga situacija, puskablis per Balašovą. Kad trečiajame kelinėje pasvaliečiai sumažino pranašumą tik vienu, o dabar tik keturiai. Galeckas improvizuoja ir pelno pirmosius taškus kais. Linkevičius iš toli, pataiko Martynas Linkevičius. Bobrovas lieka su Maceina ir turi gauti kamuolį. Hiuzas meta, pats pataiko. Maceina prasprūdo pro Hiuzą ir pataiko svarbų metimą Gediminas Maceina. Miškiai ir teisingai daro Sinica. Taikliai. Dar vienas, tolimas duris. Visi kiti gynyboje gali žaisti kietai. Pataiko iš toli Babrauskas. Suvaikšto kamuolys, Stepas laisvas iš toli. Dar kartą meta taikliai Steponas Babrauskas. Lukašovas iki galo, Denisas Lukašovas laisvas. Galecko klaida gynyboje. Martynas Linkevičius laisvas. Irgi pataiko, 98. Numetimas Žukauskas iš toli, netaikliai. Sinica, Lėjų, pataiko, Justas Sinica. Viskas tiek naujienų šį vakarą, iš Prienų su jumis buvau aš, Žilvinas Aleksandravičius. Gero likusio savaitgalio ir iki susitikimo lygiai po savaitės.